Ši gaili 5 metų elektros išraiška sudaužė ne vieno internauto širdį. Elektrą jos šeimininkai paliko viename Kalifornijos šunų globos centre. Užfiksuotame vaizdo įraše matyti, kaip suvokusi, jog ją paliko, elektra ima gailiai žvelgti į aplinkinius ir liūdėti. Ją nufilmavusi gyvūnų prieglaudo šeimininkė pasidalijo įrašu socialiniame tinkle Facebook. Per savaitę šį įrašą peržiūrėjo daugiau nei 500 000 žmonių, o elektra surado naujus namus. Tačiau jau dabar elektra tapo kone simboliu parodančiu, ką jaučia šeimininkų paliktas šuo.